Lengva kišo interpretacija su feta, špinatais ir karamelizuotais svogūnais. Darom? Ne ar darom, o tikrai darom. Ir gerai, gal čia nėra iki galo tikras kišas. Nes taupydamas laiką ne pats gaminuosi tešlą, o perku jau paruoštą, be mielę sluoksniuotą. Bet dėl to skonis gaunasi tikrai neprastesnis. Ir kaip pradžioje matėte, pirmas 20 minučių kepame ją prispaudę, kad susiformuotų. Per tą laiką paruošime špinatus ir pradedame karamelizuoti svogūnus. Tuomet išimame naudotą svorį ir dar 20 minučių pakepame. Finišuojame su karamelizuotais svogūnais ir einame ruošti įdaro, kuriam naudoju 4 kiaušinius, maždaug 250 g grietinės. Viską paskaninu druska, pipirais ir muskato riešutais. Tuomet beriam apie pakelį smulkintos fetos, 80 g tarkuoto parmezano, gerą saują mocarelos ir smulkintų špinatų. Taip, 5 minutės ir jūs jau pilate šitą įdarą tiesiai į savo paruoštą tešlą. Čia toks universalus įdaras gaunasi. Ir jeigu nemėgstate karamelizuotų svogūnų, galite tiesiai į orkaitę šauti. Bet garantuoju, kad su karamelizuotais svogūnais skonis kyla dvigubai. Maždaug 30-40 minučių orkaitėje ant 180 laipsnių. To te reikia, kad ant stalo atsigultų štai šis stebuklas. Skonis tiesiog nepakartojamas. Siūlau tikrai pasigaminti. Skanaus visiems.